Pavyzdžiui, ir lyko mėnesis laika, pats laikas pakalbėti apie paradą Maskvoj. A ko jūs be akinių? Aš lygiuojasi į premjerą ministrą, jis nusiėmė ir aš nusiėmiau. Nu, žinot, premjeras be akinių nėra toks jau juokingas, nebejuokingas. Ir jūs, tiesą pasakius, man visiškai nebejuokingas. Ir va tai be akinių va ruošiatės čia kažką apie paradą postringauti? Nu, gal jūs ir teisus, tai kada reikia sugrįžti prie akinio to. Įvažiuvau, pikabu. Nu, tai ką norit pasakyti apie raudonarmiečių paradą Maskvoj? Aš noriu pasakyti, kad paradas įvyks ir visko tą Ameriką uždraust vot ir negali. Ir vot bus paradas ir atvyks, reiškiasi, Čekijos prezidentas Zemanas stovės ant mauzolėjaus solaus gerėjo veidų ir atvažiuos į Graikijos premjeras Cipras, vot ir Amerika nieko vot ir neuždraudė. O kitų Europos lyderių nebus? Nu ir kas, kad nebus? O gal klausimas, ar jų dar čia reikia? Atvažiuos, vat, kas reikia. Vat, pavyzdžiui, Šiaurės Korejos prezidentas Kim Jong-unas atvažiuos. Niekur kitur nevažiuoja, vat, Maskva atvažiuos. Atvažiuos dar kas nors iš Kubos, iš Venezuelos, iš Indijos atvažiuos. Vat jums prašom ir anti-Hitlerinė koalicija. Nu jo, vaizdas neblogas. Dar gal kas ir iš Afrikos atvažiuos? Jo, neironizuokit čia. Kažkada Amerikos gos departamentas irgi norėjo sužlugdyti Maskvos olimpiadą, tai suvažiavo iš visokios Afrikos juodaodžiai Afrikos žmonės. Ir štai jums prašau, ir rekordas buvo pagal dalyvių skaičių Maskvos olimpiadas, ir po to aš su Irina Rodnina, mes abu verkėm, kaip ir uždarimo olimpijskį mišką pakilo su balionais į dangų ir nuskrido. Du svidanie, Maskva, du svidanie. Blecha mūka, kai gerklė užspaudė. Jo. A tai gal jūs ir pats vat važiuosite va dabar į paradą? Aš labai rimtai svarstau. Aišku, ne tų tankų ten pasižiūrėti, ne tų girtų karo veteranų su tais geležiniais dantim. A Kim Jong-uną, pavyzdžiui, gyvą pamatyti. Nes reikia vadą matyti gyvą. Mano senelis atsimenu, kaip sėlojosi, kaip verkia, kad Lenino gyvo nepamatė. Sakė, anukėlį, vadą reikia pamatyti gyvą. Sakė senelis. Ir numirė po to. Nedatrauksit per tokius akinius. Gal geriau pasidarykit, kaip premjera, žvilgsnio korekcijos, ten ta korekcija. A, vot gerai mintis jūsų čia susidėliojo. Vada reik matyt gerai. Einu su lazeriu, nusipirksiu kurantrakto pakabuką. Aha. Išpjaustysit man korekciją? Tai gal pats. Aš nesimčiau tokios rizikos. Gerai, galiu pats, jeigu jūs taip draugui tingit.